Sveiki, bičiuliai, linkėjimai iš Atlanto. Nu ką, atsirado vėjukas jau nuo užvakar, bet nelabai geras iš tiesų. Buvo ir pradžiai iš pietų, kas stumė mane į šiaurę, paskui net buvo iš pietvakarių, kas stumė į šiaurę ir atgal link Europos. Tai apskritai visa šita savaitė tokia nelabai dėkinga, arba be vėjo, arba su silpnu priešpriešiniu vėju. Tai gal kartais atrodo iš video ten, ką matėt Instagram'e, kad o, gražu, ramu, ramus vandenynas, bet tas ramumas tau tik įpareigoja dar tik 3 kartus daugiau įdėti jėgų, išjudint valtį ir judėti tinkamą kryptimį, kas pastarosim dienom buvo žiauriai sunku. Tai dabar irgi rytų vėjas. Tai ne rytų būtų gerai, pietų vėjas. Ir, bet aš dar kampu judu, kad bent kažkiek dar reikia tų pietų dasigauti, nes žemiau yra tinkamesnis rytų vėjas, kuris mane pus į vakarus, į Ameriką. Tai tik va šiandien pradėjau normaliai judėti, ką reiškia normaliai, vis tiek lietai, kampu truputį, bet pavyksta. Pavyksta po kažkiek tų jūrmylių. Aišku, šitos visos dienos gaunasi arba su labai mažu produktyvumu, arba iš viso minusinis jūrmylių skaičius, kas reiškia, kad pasaulio rekordą bus paskui sunkiau pagerinti. Tai turbūt viskas spręsis mėnesio bėgyje. Karibuose turbūt, o dabar toksai buvo vos nepozicinis išsilaikymas, kuris biški sekėsi, biški nesisekė, buvo reikaliukų, nu bet yra kaip yra. Dabar bent kažkiek pavyksta judėti į pietus, nes žemiau bus geresnis vėjas, o paskui vėl suksiu visiškai į vakarus, nes dabar paskutinės 2 naktis miegojau ant parašiutinio inkaro, kad manęs visai nenuneštų. Tai turbūt, kas seka mane per Garminą, matė visokiausius zigzagus. Tai buvo reikalų išlaikyta pozicija, nelengva. Ir kai gaunasi ir kloj be vėjo, viskas daugiau krūvio rankom ir kojom. Tai toks visas biški medinis dabar. Nu, bet ateinančiam dienom turėtų pagerėti vėjas. Ir jau savaitgalį turėtų papūst geresnis rytų vėjas. Tai bus galima vėl palaikyti 50-60 jūrmylių, nes dabar pastarasios dienos tai buvo po 10 jūrmylių ir tai zigzagais. Žodžiu, visiškas nesusipratimas. Nu, bet tokia gamta, tokia matulė, aš tik tai žmogus, negaliu prieš gamtą matulę pakovoti. Vis tiek turiu klausyti jos ir prie jos prisitaikyti. Buvo žvejybos truputį, tai viskas bus filme, daugiau mažiau. Bet jo, nuotaikos geras vis tiek. Geras nuotaikos, gerai jaučiuosi tiek psichologiškai, tiek fiziškai. Tik tais va, norisi parinktų jūrmylių, kad pavyktų pasaulio rekordą pagerinti. Tai matysim, kaip gausis. Matysim, jo. Tai tiek naujienų, po truputį link vakarų. Jau nebegaliu sakyti, kad sveikinuosi iš vidurio Atlanto, nes dabar jau nebe vidurys Atlanto. Jau truputį arčiau vakarų, arčiau Amerikos. Šiandien laivas praplaukė netoli. Pasisveikinom. Mobairis. Tai va, tiek naujienų. Ačiū visiems už palaikymą. Ačiū, kad sekat, kad žiūrit. Toliau laikom irklus tvirtai ir link vakarų. Čiau, draugai.